Čia žinių radijas. Verslo pulsas. Laida Verslo pulsas pristato inovacijų agentūra. Labadiena, malonus klausytojai, prie mikrofono Asta Lataitytė, čia laida Verslo pulsas. Kibernetinės atakos pastaraisiais metais tampa vis dažnesnės ir tikslingesnės. Vis dažniau jos naudojamos ne tik pasipelnyti, bet ir siekiant paveikti strateginę šalies veiklas, trikdyti vykstančius procesus ar tiesiog įnešti sumaišties visuomenėje. Akivaizdžiai matoma, kad nuo Rusijos pradėto karo Ukrainoje gerokai išaugo kibernetinių atakų skaičius ir NATO šalise, o tarp jų ir Lietuvoje. Kibernetinio saugumo centro duomenėmis 2023 metais Lietuvoje buvo fiksuota 45% daugiau pranešimų apie kibernetinius incidentus nei 2022. Na ir šiandien laidoje kalbame apie saugios ir įtraukiausią visuomenės misiją. Jos pagrindinis tikslas yra stiprinti atsparumą kibernetinėms grėsmėms, mažinti asmens duomenų pažeidimo ir nutekėjimo rizikas, bei prisidėti prie visos Lietuvos kibernetinio saugumo stiprinimo, kuriant įtraukę skaitmeninę visuomenę. Apie tai šiandien kalbame su Kauno technologijos universiteto informacinių technologijų departamento direktoriumi Arvidu Žiliuku. Labadiena. Labadiena. Ir bendrovės Ekruk Cybersavis vadovo Jokūbu Drazdu. Labadiena, ponė. Labadiena. Ponė Arvidai, pirmiausia klausimas jums, tai tie iššūkiai, su kuriais susiduria Lietuva dabar, kokioje srityje yra didžiausia? Ačiū. Sveiki visi klausytojai. Tai manau, kad iš tikrųjų tie iššūkiai tiek Lietuvos, tiek pasaulio, ko gero, yra šiai dienai labai panašus. Ir realiai kalbant, mano galva, Lietuva, jinai gal neišsiskiria turbūt iššūkių kontekste, kai kalbam apie kibernetinę situaciją, apie incidentus, tačiau bendra tendencija tiek Lietuvos, tiek turbūt iš tikrųjų Europos, tiek ir net Amerikos yra ta, kad na, per pastaruosius kelis metus skaičiai auga ženkliai arba procentai irgi auga labai ženkliai, kalbant apie incidentus, kalbant apie duomenų vagystės, apie duomenų išgadinimą, vadinkim taip, įsilaužimus, įsibrovimus į sistemas. Ir ko gero, tai yra pagrindinis dalykas. Dabar, jeigu trumpai, dėl ko galbūt iššūkių priežastis, arba irgi laikykime tai iššūkiais, tai aš tikrai irgi turbūt drąsiai galiu pasakyti, kad kas ir dalinai jau buvo atsakyta jūsų misijos apibrėžime ir taip pat patikslinčiau, misijos apibrėžimą dar kartą, tai vis tik tai yra naudotojas, vis tik tai yra žmogus, vis tik tai esam mes. Kaip šitoje vietoje pagrindinis, na, ašis, apie kurią tai sukasi ir iššūkiai tenka mums kaip žmonėm, kurie mes iš tikrųjų labai sparčiai paskutiniais metais pradėjom naudoti tiek skaitmenizaciją, tiek procesų skaitmenizuoti, tiek iš tikrųjų neužsiduodam net klausimo kitą kartą apie pokyčius, kurie įvyko ypač per pandemiją. Ir atsirado tikrai begalė daug IT sprendimų, sistemų, įrankių, kurie tapo kasdienybė. Ir tam tikrą prasme, turbūt, aš pasakyčiau, vienas iš pagrindinių iššūkių tapo, kad na, mes tikrai pamiršom tą, jeigu galima sakyti, daugiau IT higienos pusę, kas yra turbūt ir yra kibernetinis saugumas, yra sprendimai, o kaip būti saugiam, o kaip iš tikrųjų naudotis technologijomis saugiai, kaip, reiškia, nebūti paveiktam išorės, tikrai nedraugiškos aplinkos, nedraugiškų šalių. Kas irgi turbūt veda turbūt savo ruoštų irgi prie tokio iššūkių irgi, kad taip, geopolitinė situacija Lietuvoje yra sudėtinga. Nemanau, kad jinai irgi tarp kitko labai sudėtingesnė lyginant su kitomis šalimis, tačiau bendrai paėmus pasauliniu mastu yra sudėtinga. Tai irgi iššūkis, kurį turim susitvarkyti. Jisai prisideda. Vėlgi pasikartosiu, reiškia, skaitmenizacijos procesai atsiradę, tikrai mus įtraukia į dalyvavimą kasdieninėje visuomenės veikloje, gyvenime, ir tai iš tikrųjų sukelia iššūkius, nes trūksta turbūt, reikia nepabijoti naudojimus įgūdžių, trūksta gebėjimo identifikuoti, atpažinti, šiuo atveju vadinkim, kibernetinės atakas ar teisingai naudotis įrankiais. Na ir paskutinius turbūt gal dar pridėčiau, kalbant apie iššūkių irgi tokį vektorių, reikia suprasti, kad kibernetiniam pasaulyje nusikaltimų kibernetiniame pasaulyje kontekste išties dauguma incidentų, ko ne turbūt visi, priešingai ne anksčiau, pradėjo turėti aiškę komercinę naudą arba pelno siekį. Tai yra, mes išties neįvertiname, kad susidūrėm su tam tikra nauja verslo
modeliu, ar gal galima sakyti imperiją, kuri iš tikrųjų turi tikslą labai aišku – uždirbti pinigų, liaudiškai pasakius. Ir tikrai bando taip pat, reiškiasi, pasitelkti tas visas įmanomas priemonės, beje, įskaitant ir tą patį dirbtinį intelektą, kuris irgi šiai dienai, mano galva, taip pat tampa iššūkiu, kaip visuomeniai, taip ir iš tikrųjų kibernetinis įtetas. Tai gal tiek trumpai. Ar tas kibernetinis saugumas dabar viena iš prioritetinių sričių dabar Lietuvoje tampa, kaip jūs manote? Aš turbūt negalėčiau kompetentingai atsakyti, ar tai ne mano gal visai kompetencijų sritis, ar jisai iš tikrųjų pas mumis nacionaliniu mastu yra labai labai iš tikrųjų aukštam lygyje. Turbūt jisai mano galvo yra sudedamoji geopolitinės situacijos dalis, lygiai kaip ir sakyčiau su tikrai mūsų ir pasirengimų, reiškiasi, galimam pasirengimų, bet kokiai, reiškiasi, iš tikrųjų karinė intervencija ir kažkam, ir manau, kad tai yra tikrai dalis. Ir tikrai reikia suprasti, kad dalyvavimas, reiškiasi, su didelės apimties mūsų skaitmeniniais procesais arba sistemomis tampa kritiškas tiek nacionalinio saugumo turbūt aspektu, tiek iš tikrųjų mūsų visuomenės aspektu, tiek iš tikrųjų mūsų kritinių sistemų arba kritinių, reiškiasi, veiksnių, kurie mums svarbus gyvenime dalimi. Ir aš manau, kad iš tikrųjų yra labai svarbus. Aš vertinčiau, kaip iš tikrųjų strategiškai labai svarbu. Negaliu pasakyti, ar svarbiau šiai dienai būtų, sakykime, karinės kažkokios galios kaupimas ar iš tikrųjų stiprinimas mūsų e-visuomenės, visuomenės, bet turbūt tai yra labai panašaus lygio. Na, saugios ir įtraukios e-visuomenės misija, tai kas čia yra ir na, kas čia bus daromas? Tai dalinai, manau, arba net iš tikrųjų pagal apibrėžimą jūs ir perskaitėte laidos pačioje pradžioje, iš tikrųjų vienas iš pagrindinių tikslų ir yra, kalbam apie e-visuomenę, apie būdą, mano paminėtą žmogų, naudotoją, geriau edukuoti, mokinti, gebėti atpažinti kibernetinius pažeidimus, atakas, mokėti priimti kažkokį galbūt sprendimą arba bent jau iš tikrųjų ieškoti konsultacijos pagalbos ir nesikarščiuoti kitą kartą, reiškiasi, nes dažniausiai iš tikrųjų praktika rodo, kad žmogiškasis faktorius, socialinis faktorius yra lemiantis kibernetinėse atakose arba pažeidimuose ir tuo tarpu šioje vietoje reikia turbūt sakyti pasikaršiavimas arba skubotas priėmimas iš tikrųjų tampa irgi esminis, suklystant arba, reiškiasi, išprovokuojant žmogiškai, reiškiasi, elgseną ir padarant klaidą. Tai pagrindinis, ko gero, visų šio projekto ir misijos uždavinys ir lieka, kaip įtraukti iš vienos pusės visuomenę į daugiau, na, tokį neišvengiamą skaitmenizuotą visuomenės gyvenimą, bet tuo pačiu, reiškiasi, kaip jame atpažinti kibernetinės grėsmės, kaip atpažinti dezinformaciją, kaip atpažinti atakas, kaip atpažinti bandymą pasinaudoti naudotojų, pasinaudoti jo paskyra, kaip iš tikrųjų suprasti, kada tai vyksta kažkas negerai su jūsų paskyra arba jūsų sistema. Tai turbūt tokie bus vieni iš pagrindinių uždavinių. Tuo pačiu iš tikrųjų projektas turi, mano galva, labai svarbu irgi akcentą, kad yra projekte misijoje šitoje yra keliamas uždavinys labiau įtraukti tyrėjus, labiau įtraukti mokslą, ieškoti sinergijos tarp mokslo ir tyrėjų, įdant būtų su verslu kartu sukurtos paslaugos, kurios nebus paslaptis. Manoma, kad reikalinga irgi, kad būtų komercializuotos, dalis bent jau jų būtų komercializuota, nes na, ne paslaptis, norint iš tikrųjų efektyviai visuomenėje jas naudotis, turbūt jos irgi turi būti mokamos, nebūtinai jos turi būti mokamos, ko gero, piliečiui visuomeniai, tačiau, reiškiasi, jame būtent verslas, kuris iš to matytų kažkokią naudą, pridėtinę naudą, arba, reiškiasi, galimybės vystytis ir aukti, turbūt turėtų būti suinteresuotas į tokių paslaugų vystymą, į tokių paslaugų kūrimą. Tai tokia irgi misijos dalis yra labai svarbi, kada mūsų tyrėjai ir mokslininkai dalyvautų kartu su verslu, siekdami, ieškodami būtent pagal tyrimus, pagal incidentus, pagal tam tikrus bruožus, ieškodami, vadinkim, na to recepto, to būdo, kaip apsaugoti mūsų visuomenę, kaip padaryti mūsų visuomenę atsparesnę kibernetiniam incidentam. Na ir išties, kad skaitmeninės technologijos tarnautų žmogui daugiau, bet tam reikia tikrai mūsų lygį pasikelti šiai dieną. Pone Žiliukai, jūs mokslininkas, bet studijoje mes dar turime ir Jokūbą Drazdą, kuris yra bendrovės Ekruk Cyber Services vadovas. Tai, pone Jokūbai, jūs bendradarbiausite dabar su mokslu ir kaip vyksta tas bendradarbiavimas? Ką jūs darysite? Kaip tas procesas visas vyksta? Tai pirmiausia, aš noriu pasidžiaugti, kad yra tokios iniciatyvos, kur apjungiamas mokslas ir verslas.
kuriant iš savo patirties, galiu pasakyti, kad kuriant inovacijos, kažkokius inovatyvius sprendimus, vadinamus mokslinius tyrimus, eksperimentinės plėtras vykdant, yra labai svarbu projekto eigoje ne tik sukurti kažkokią tai inovaciją, bet kitas etapas yra labai labai svarbus, tai jo komercializacija. Tai yra didžiausias pripažinimas, jeigu ta sukurta inovacija generuoja pajamas. Tai šioje vietoje aš manau, kad tas bendradarbiavimas tarp mokslo institucijų ir verslo su skirtingom patirtim, su skirtingais įgūdžiais, su skirtingais matymais, jos apsijungia siekiant vieno bendro tikslo. Tai mūsų konkrečiu atveju, saugios visuomenė. Ir šioje vietoje aš ką matau ir ką stengiuosi, kad ką mes galėtume pasiekti, kad mes įtraukiame ne tik, kaip įmonė, mes ten turime savo darbuotojus ir mes kūrėme kažkokius tai atitinkamus sprendimus, kad misijos rėmose, kurie turėtų būti nešti pridėtinę vertę, bet kartu įtraukti ir jaunus studentus į tą veiklą, kad jie jau dabar mokydamiesi universitete, jie ne tik gauti teorinių žinių, bet ir praktiškai suprastų, kaip tos inovacijos yra kūriamos, kadangi tai yra kaip menas, kaip tiesiog tu esi kūrėjas, tu niekada nežinai, koks tas galutinis rezultatas bus, tu visą laiką stengiasi, kad pasieksi ten vieną ar kitą, bet tai yra daug kūrybos procesų. Ir šioje vietoje aš manau, kad iš tų jaunų žmonių, kurie yra Lietuvos ateitis, kurie įsitraukia taipogi šios veiklas, išauks nauji kūrėjai, kurie galės Lietuvai sukurti didelę pridėtinę vertę. Taip, iš tiesų įtraukti jaunimą į tuos kūrimo procesus yra labai svarbu, bet vat, kokios tos sistemos bus kūriamos? Kaip jūs čia paprastai galėtumėt paaiškinti? Nes atrodo iš pradžių, kad tai gali būti labai sudėtinga, ar ne? Nes vis tiek tai bus pritaikyta paprastiems žmonėms, va, mums, kad mes galėtumėm atpažinti šitas grėsmes. Taip, tai konkrečiu atveju mes matome, kad technologijos sparčiai vysto. Ir kaip ir kolega minėjo, tos kibernetinės grėsmės vis didėja tiek kibernetinių atakų, tiek ir aišku, vadinamo netgi šiandien dienai hybridinių atakų, tokių, kurios ne tik kažkokios tai kinetinės atakos, kaip armija įsiveržia, bet tai yra dezinformacija, tai yra kažkokie tai kibernetiniai įsilaužimai ir taip toliau, duomenų vagystės ir panašiai. Tai šiandien dienai šių misijų rėmose mes konkrečiai kaip įmonė dirbame ties sprendimu, kuris padeda socialiniuose tinkluose identifikuoti botų ir trolių fermas ir dezinformacijos skleidėjus kaip tokius. Tai reiškia identifikuoti dezinformacijos atvejus, kurie gali turėti įtakos konkrečiai rinkimams. Tai yra ganėtinai svarbu, kadangi dėl tos susidariusios situacijos mes jau turim ir žinom visokių pasaulinių atvejų pavyzdžių, kur tarkim priešiškai nusiteikusios kažkokios tai valstybės, jos naudodamosi socialiniais tinklais, jos skleidžia atitinką informaciją, kuri gali skaldyti visuomenę, kuri gali sukurti įvaizdį vieno ar kažkokios politinės partijos, kurio jiems yra palankesnė, geresnį įvaizdį ar pritraukti daugiau rinkėjų įtakoti žmonės, kurie eis ir balsuos rinkimuose. Ir taipogi priešingai, kad nedaryti kažkokiu tai netikrų šmeižimo atakų ir taip toliau panašiai. Tai čia taip labai paprastai kalba. Tai mūsų atveju mes matom, kad šiandien dienai kolegos dirba ties tų vadinamų giliųjų klastočių identifikavimą ir mes šiek tiek prisidedam. Šiandien dienai dirbtinio intelekto algoritmai leidžia sukurti ganėtinai geras klastotes. Ir mes matėme ir Lietuvoje, kadangi kaip paskambina apsimetė visai kitais ir labai sunku kartais atpažinti ir tos technologijos, kadangi labai tampa vis tokios tobulesnės, mums reikia vytis tuos mūsų priešininkus. Mes turime kurti sprendimus, kurie bus ganėtinai efektyvus, kurie kaip įmanoma daugiau automatizuos tas veiklas, kurias mes galėtume kovoti prieš tas visas tiek kibernetinės atakas, ties tas dezinformacijos skleidimą, tų visų giliųjų klastočių. Bet kaip tą botą atpažinti dabar vis tiek, taip paprastai, jeigu kalbant? Įvairiais parametrais. Pavyzdžiui, galime paminėti vieną tokį atvejį, dar čia iš seniau mes darėme analizę, gal labai taip šiek tiek abstrakčiau papasakosiu, bet iš esmės ten kažkoks tai klausimas, kuris galėtų būti aktualus tik tai Lietuvai, pavyzdžiui, ten Kaliningrado klausimai buvo kažkada tai klausimai. Ir Lietuvos Respublikos televizijos reiškiasi socialiniai paskyroje, Facebook'e atsirado labai daug komentarų. Ir kad palaikyti kažkokį tai naratyvą,
Na ir tenais visur panašiai rašoma, daug, daug vartotojų, kažkokių tai paskirų, kurių turi, pavyzdžiui, labai daug bendrų draugų visi kartu, kurie rašo, kad jie tenais gyvena Lietuvoje, nors prisijungta visų ten laikas, pavyzdžiui, iš kitos laiko zonos ir labai, prasme, daug skirtingos. Na tai yra įvairūs parametrai, pagal kuriuos mes galim parašyti. Atsiprašau, kažkokios uždaros grupės, kurie tenais tą naratyvą skleidžia. Nes tie žmonės, kurie tą dezinformaciją skleidžia, kur vienas darbuotojų trolių fermos, jos žino, kaip maždaug veikia tie algoritmai, kaip tą informaciją talpinti internete, kad jinai kuo daugiau būtų pasiekiama vartotojų. Ir mes suprantame, kad šiandien dienai pas mus turbūt visus yra socialinių tinklų paskyros, mes vis tiek praleidžiame laiko tose socialiniuose, daugiau ar mažiau, daug informacijos gauname iš socialinių tinklų, tai automatiškai mes ir gauname tos dezinformacijos, kurie gali mus paveikti. Kai kas turi kritiškesnį mąstymą, kai kas netokį, lengviau priema tą visą informaciją ir kaip užtikra, reiškia, pamatą kažkokios tai idėjos, tai automatiškai mūsų ir yra pats pagrindinis tikslas kovoti su tuo, padaryti tuos sprendimus kiek įmanoma efektyvesnius, kad mes galėtume būti lygiai verčiai priešininkai tiems dezinformacijos skleidėjams. Pone Žiliukai, minėjot, na, ta edukacija labai svarbi ir tai, kad na, technologijos taip pažengusios, kad vartotojai nebespėja iš tiesų, tai tų rezultatų, kokių tikitės iš šitos misijos? Na, tai žinot, iš ties rezultatai tikrai kitą kartą yra sunkiai pamatuojami, juolab, kad skaičiai, dar kartą grįžtant prie, kalbant apie incidentus, apie pažeidžiumus, apie nuostolius, išties yra, na, skaičiuojami tenai nuo, sakyčiau, turbūt nemažiau kaip 100% išaugimo iki netgi turbūt 500 ir 700% kai kuriuose srityse, kai kuriuose segmentuose. Tai vienas bent iš siekių tikrai būtų, kad bent visuomenės dalis, didesnė visuomenės dalis, bent jau būtų įsitraukus išties į reiškiasi pasiūlytas šiuo atveju ar veiklas, ar reiškiasi dalyvautų daugiau procese, kalbant apie kaip tapti vat, saugesnių būnant, kad ir paprastai pasakant internete ar socialiniuose tinkluose, į ką atkreipti dėmesį. Bandysim ieškoti iš tikrųjų projekto įgoje, galbūt iš tikrųjų kaip tai pamatuoti, tikiuosi, kad bus reiškiasi rodikliai išvesti, kuriais galima, bet toks siekis, kad iš tikrųjų kuo didesnis apmokintos arba edukuotos atpažinti grėsmės, atpažinti, reiškiasi, piktavališkus veiklus visuomenės. Toliau tikrai siekis yra vėlgi tas pats sukurti paslaugų, sukurti, reiškiasi, kažkokių sistemų kiekį. Aš gal čia net ir išskirčiau, ką kolega sakė, šiek tiek akcentuočiau. Vienas turbūt iš tikslų, uždavinių ir tuo pačiu rodiklių būtų išties nacionalinio lygio galbūt reiškiasi ir labiau tokie socialiniai galbūt reiškiasi rodikliai. Tai yra, vat, kaip mes tenai atsparų socialiniuose tinkluose prieš kažkokią dezinformaciją, prieš kažkokius reiškiasi naratyvus ir panašiai, kaip su jie susitvarkėm, kaip greit gal susitvarkėm. Tuo tarpu tikrai projektas siekia, tarp kitko ir turi mintį užkabinti ir tarptautinius, reiškiasi partnerius arba ir kitas šalis, nes labai svarbu iš tikrųjų suprasti, kad mes esam tikrai maža šalis lyginant globaliam aspekte. Ir mūsų tas indėlis į globalų aspektą, nepaisant to, kad gal ir negali būti skaičiais išreikštas didelis, tačiau mūsų bendradarbiavimas kitą kartą tampa labai svarbus, gal net ir šioje geopolitinėje situacijose, kad ta informacija, kuri galimai pasieks mus arba bus panaudota prieš mus, jinai labai gali pasitarnauti kitoms, reiškia, šalims, ar tai būtų Europos Sąjungos ar NATO šalis ir panašiai. Ir atvirkščiai. Nes incidentai, kada mes juos panalizuojam, kaip ir kolega sakė, neretai paaiškėja, kad tai, kas įvyko Lietuvoje, pasirodo prieš 1,5 ar 2 mėnesius įvyko Amerikoje. Tačiau mes nežinojom. Vėlgi, žinios, aš sakyčiau, dar kartą žinios ir per įvairius skirtingus segmentus arba sluoksnius. Tai vienas yra turbūt IT specialistų, tai irgi bus tikslas, tai sistemos. Įrankiai galbūt, kuriais mes nustatom, aptinkam, reiškiasi, nu, ir tada valdom situaciją. Kitas yra, kaip pagelbėti, reiškiasi, mokomąją priemonę, mokomąją arba žinių informaciją paprastajam žmogui, mūsų visuomeniai. Na ir trečias turbūt iš tikrųjų, kaip veikti tokių aukštų nacionalinių ar netarptautinių mastų. Tai čia, na, tiesiog, kadangi projektas šiai dienai tik tai, sakykim, startuoja, tai dar tos galutinius rodiklius ir visą kitą įsivardinti labai aiškiai sunku, tačiau veiklos būtų orientuotos į tai. Tikslai būtų tokie, kad mes vis tiek norim turėti labiau edukuotą, labiau turbūt skaitmenizuotą, bet, na, kaip aš pasakyčiau,
labai tikslingai ir aiškiai naudojant skaitmeninius įrankius ir skaitmeninės technologijas visuomenėje. Turbūt klausytojams, kurie mūsų klausosi, na, visada kyla tas klausimas, kaip aš praktiškai galėsiu pasinaudoti tais kuriamais produktais, ar ne? Na, iš ties yra tokių minčių, jūs gerai klausėte, kad padaryti, sakykime, sistemėlę, tai yra, jūs turit puslapį ar portalą, į kurį prisijungę galit, pavyzdžiui, pasitikrinti kažkokią naujieną, kurią jūs gavote. Ar gal net pasitikrinti labiau, sakyčiau, pažengusiems kažkokią programėlę, kurią atsisintėt, ar kažkokį programinį kodą. Tai tikrai už tokie tikslai, tokie uždaviniai yra keliami. Be abejo, vėlgi mes neretai, vat yra ta dalis ir galbūt projektai reikės tikrai galvoti, ar turėtų prisidėti galbūt kiti projektai arba kitos iniciatyvos, kaip iš tikrųjų kitą kartą mūsų žmogui tai žinoti, kur tai yra, nes neretai Lietuvoje ir viena iš tikrųjų irgi problemų, grįžtant gal prie iššūkių, kad mes turim pakankamai segmentuotą iš tikrųjų net kibernetinių incidentų, aš sakyčiau, valdymo arba reiškiasi kovos, reiškiasi tokį būdą, nes iš ties, pavyzdžiui, paimkim sektorius, aš turiu meni kaip pramonė arba gamyba, jie veikia šiai dienai truputį atskirai pagal savo, reiškiasi, paimkim bankus, jie veikia dar kitaip, paimkim, reiškiasi, tiesiog vat, valstybės įmonės arba viešasias įstaigas, mes matom dar kitą vaizdą. Tai vėl projektų yra tikrai tikslas, mes tikimės tiksliau gal per mūsų iniciatyvas, per mūsų veiklas pavyks visuomenę labiau suburti, labiau matyti bendrą paveikslą ir tada galbūt ir tos priemonės, kurios yra įrankiai pasiūlyti, taps labiau prieinami ir suprantami ir žinomi. Pone Trastai, dar jums žodis tada, laidos pabaigai. Pasistengsit viską padaryti, ar ne? Tai vienareikšmiškai, mūsų ir yra tikslas sukurti sprendimus, kurie padėtų visuomenį, užtikrintų jų saugumą kibernetinė erdvė, ir aš manau, kad tai yra labai svarbu, nes mes turime labai daug atvejų. Na, matome, kad dabar yra jie vadinami įtakos formuotojai, influenceriai, kurie gali skleisti ir paskui juos seka žmonės, ten perka daiktus arba ten klausosi jų patarimų ir taip toliau panašiai. Čia tas principas ir yra tas pats, kad internetas turi būti saugi vieta, ta prasme, liečiant kas mūsų nacionalinės, ta prasme, pirmiausia nacionalinė prasme, kad Lietuvos žmonės piliečiai gautų informacija, kurie tikrai yra tikra, o ne melaginga, ir kad neformuotų jų nuomonės, kad nesuskaldytų mūsų visuomenės, nes mes esame maža šalis, bet mes esame tokie stiprus dvasia ir noras, kad tos technologijos jas ir padėtų Lietuvai kilti į viršų, ne tik ta prasme, kad kaip verslo generuotų pajamas, bet ir automatiškai padėtų to socialinio tokio vertės kurti. Aš dėkoju Jums už pokalbį, priminsiu, kad kalbėjomės su bendrovės Ecrux Cyber Services vadovu Jokūbu Drazdu ir su Kauno technologijos universiteto informacinių technologijų departamento direktoriumi Arvidu Žiliuko. Kalbėjome mes apie saugios ir įtraukios e-visuomenės misiją. Saugios ir įtraukios e-visuomenės misija yra viena iš trijų projekto misijomis grįstų mokslo ir inovacijų programų įgyvendinimas misijų. Projektą inicijavo Ekonomikos ir inovacijų ministerija kartu su Švietimo, mokslo ir sporto ministerija, o inovacijų agentūra bendradarbiauja su konsorciumais įgyvendinant programų projektus. Projektų įgyvendinimui skirta 89 milijonai 310 tūkstančių eurų, iš kurių didžiąją dalį sudaro Europos ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo plano naujos kartos Lietuva lėšos. Laida Verslo pulsas pristato inovacijų agentūra. Verslo pulsas.